Nu, va, draugai, persikraustėm, pervažiavome į kitą pusę Kauno marių, randamės Palemonę. Chebra, kai pas močiutę kaime ant pečiaus sėdžiu, pipėts, 0 vėjo, 0, nu bent jau kol kas. Jaukai, mano nesikeičia, česnakinės pilietykės ir Reaktor Bites Maverio greito paruošimo, tiksliau sakant, paruoštas jaukas. Tai mes tokį fintą skeliam dabar, pilam į bliūdą, miksadronas toksai bus, nesąmonė. Nu, pabandysim. Draugelis čia važiavo, paprašiau, kad gyvų privežtų. Tai prilėkė ir išlėkė, gal vėliau atvažiuos. Nu, ir pelėtis. Vienu žodžiu, šaunam tokią. Aš tikiu, kad čia viskas bus gerai, žinokite. Ta prasme, saldus jaukas plus česnakėlės. Česnakėlės toksai seksi labai, sakau, duonytė su česnaku, tai aš manau, karšiukui turėtų labai patikti. Kauno marios ridзikelis. Net nebėjo, kad jo čia reikia. Greit, hop, prakarpom. Prie to pačio jaukas mūsų. Kažkiek tai prasidlėkins dar papildomai. Saulius lenda. Smagumėlis. Kaifas. Nu, labai tikiuosi, kad čia jau netrūkysim. Čia bent jau tas malonu, kad, sąlygos tokios, kurios leidžia žvejoti ten. Ten šansų nebuvo. Ten mirtis alyvose, baisulinis šoninis vėjas. Po to pasisuko į veidą, plėk pradėjo, žodžiu, galiu tik paverkti, pasiskūsti. Sakyčiau, grybas nemoku naudotis programėlėmis, moku, suprantu, bet kad jie melagiai, chebra, tai čia ir didžiausia problema. Va čia pataikė, pagal faktą, toksai sukaliojasi, va dabar toks Heso truputėlį pučia link manęs, bet nestiprus vėjas. Taip, viskas, pradedam dzikeliai, blaimt, uždaromi jau kelių. Sistemėlė, inlinas. Matot, judanti. Užsidėjau, dumlelio yra, tai užsidėjau tokį atvadėlį. 4 cm. Ir fiderinė guma. Ilga. Fiderinė guma visą laiką turi kaboti žemiau šėryklos. Tada jums nesipins. Jeigu jinai kabo aukščiau, tai traukiant pavadėlis gali taip ir apsivinioti. Taip kad būtina fiderinę gumą nuleisti žemiau, kad grįžtant pavadėlis neapsipintų aplink šėryklą. Matot, ant kiek žemiau pas mane, čia kokie 5 cm. Taip, sustartuosime, turiu parištų pavadžių. 80 cm. Normaliai, vienetas. Ta prasme, 0,10 mm storio. Mariom pats gazas. Tikrai aš nemanau, kad čia karvių čia tikrai nebus. Neaišku, kaip mes čia su ta bravkutė susitvarkysim. Pirmą žuvį tikiuosi, kad pagausim. Ir tada žinosim, ką daryti. Storintis, plonintis jau čia nelabai yra kur. Bet jeigu ką, mes visada suspėsim pasistorinti. Bet pasistorinus ne faktas, kad gausi kibimą. Na čia, chebra, irgi savi tokie niuansai, kaip sakant. Na, principė greit mes čia viską atlikom. Ting, ping, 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 pokšt, bim, bom, ir važiuojam. A gal jiem čia nepatiks mano tas
jaukas. 2 dzikeliai. Nedidelis mažiukas 14 numerio Maver Katana kablys. Du balti, vienas raudonas. Pakankamai didelis masalas. Karpyti vyrai į trasą ir užspaudžiam gerai jauku. Ala, nusėdėtos kvapas. Pasaka. Tu načert, čia mane persekė tas vėjas, dabar pradėjo pūsti jau stipriau truputėlį. Va tai tau, broli, prašau. Jau gavau kibimuką. Gali būti, kad smulkmė susirinko į taškelį. Kaip bebūtų, visada ateina smulkmė į tašką. Darint ir nieko. Ką tai reiškia? Mes turime mataliuką. Tai reiškia, galbūt mums truputėlį reikia pažaisti su masalais. Gal porą mataliukų pradžioj uždėt, nors, kaip tauta sako, mariose dzikelis yra numeris 1. Vėl buvo stukt. Bam, 3 minutės baigėsi. Tikrinam. Lėtas patraukimas. Arba mikro žuvinas, arba nieko nėra. Juhu, chebryte. Atsidarėme. Kauno marių kuoja. Tiririm. Gal koją paleidžiam. Ir vėl 3 minutės. Ir važiuojam, tiksliau sakant, ir vėl laukiame. Neįtempiu, neužlenkiu viršūnėlės ant laisvo. Ta prasme, nepakabinu taip, kad valas kabotų visiškai, bet kad tiesiai viršūnėlė būtų, reikia taip pagauti. Gal aš čia per greitai kažko tai noriu, reikia palaukti truputėlį, įdėti darbo, kantrybės ir gal kas nors rimtesnio prieis. O tą matysime. Pradžiai taip. Sėdim laukiam. Kaip orelis keičiasi. Kažkur ten saulė šviečia, o pas mus sninga. Žiūrėkit. Nestipriai, bet snyguriuoja. Įdomiai, ne? Matuliuką užsidengiam. Nereikia mums, kad šlapintų. Ant matuliukų nieko. Grįžtam atgal prie dzikelio kombinacijos. Pavasaris. Chebrytė, aš apakęs. Apakęs, kas čia vyksta. Turiu automobilį jau skėti. Beje, aš niekur neinu iš namų. Bet šį kartą turiu aš į automobilį, o ne ant kranto. Net negalvau, kad čia pradės snyguriuoti viršūnė viskam. Dar sniegas pereis to į lietų, tai iš vis čia neįdomu mus. Teks viską palikus bėgti ir atsinešti skėtuko. Ką jau gražesnė kuoja atėjo. Sliekutį padaviau. Porą gabaliukų slieko ir kojytė. Bumt, jau gražesnė. Ant dzikelio mažytė.
Pirmai koja labai greitai atsiliepė. Tik užmečiau. Du gabaliukais lieka pliuzikelis, nusileido, tai ten nespėjau įtempti jau. Kažkas ganosi, kažkas juda, tik tai reikia pataikyti, galbūt masalą kokį pateikti. Nu ką, draugai, nelabai turiu kuo pasigirti. Dar keli aukšt. Čia artimoje distancijoje, dabar jau išvažiavau į tolimą. 50 keli metrai, 56 man rodos. Prasijaukinau tašką ir dabar žiūrėsim, kas ten bus. Galbūt tai nėra blogai, kad pakeičiau distanciją, kad pasitolinau. Kas čia buvo? Buvo žuvis ir nulipo. Žuklės prekės žvejakelias.com. Žuklės prekės žvejakelias.com. Internetinė parduotuvė. Subalansuota fideliai žvejakelias.com. I'm fast as boy. Pirmai taip gražiai užlankstė man ant šito kvapelio papildomą, taip kad vėl mes bandom tą patį variantą. Nu, aš su jauku nestipriai pasiruošęs metodui, tai čia būtų pilnos akės, bet dabar čia man gali pritrūkti. Nu, matysim, vieną žodžiu. Leidžiam vakarą prie marių. Ne per stipriausiai džiaugdamėsi žuvimi. Nu ir vėl įvyko vagystė, chebra. Bim ir viso geriausio. Viskas, kablys keičiamas, didinam kablį. Nu, dar techniniai nesklandumai prie viso to mus kamuoja, kaip sakant. Tai jau negerai. Prizai kelia ant kablio ir viskas nutysta ir nepasikorė žuvis. Nu, man čia kažkaip labai įdomi. Pim, tokius mačiau aišku, bet sudie madam. Nėra. Ai, pabandom paprastai užmauti kelius. Klys. Be jokio dūmelio šį kartą. Gal tas dūmas šiandien pradeda, sunku komentuoti. Dabar sužinosim. Jeigu negausim kibimo, vėl mes prapurkšime. Faktas tas, kad žuvis labai vangi. O šakutes kabiname su savo botkočiu. Jau taip atsargiai atrodo viską darau. Prasme, vat, matote, kaip dabar, vat, aš neužlenkiu. Duodu, kad prasitiesintų valas, kad mes kibimą normaliai matytumėm.
ant tiesios viršūnėlės, kad įtampos jokios nebūtų. Bet koks prisilietimas, kad matytųsi. Šiaip pakankamai jinai jautri čia, kaip jautri, 1,5 ozo. Sąlygos tokios, čia galima būtų, jeigu geros sąlygos, tai galima gaudyti su ozinė arba ten 0,75 ozo, jinai dar jautresnis skuduriukas, bet metimui tolimesniam geriau yra truputėlį kietesnė. Ir va, ant taip atleidus, jinai tikrai signalizuoja labai neblogai. O, matėte? Jau turėjome. Vienu žodžiu, taškas pradėjo būsti. Galima stipriau pralenkti. Mes jau kablį didesnį uždėję. Ar ten smulki žuvis labai taip čiulpia, vagia mano tos zikelius. Ant užlenktos viršūnės mes dabar va tokių myk pamirkčiojimų net nebūtume matę. Dabar turbūt suprantate, kodėl aš taip darau. Ant tiesios. Ir dabar, kaip sakant, tas pats vienas amžinas klausimas, ten pavogė ar nepavogė. Dar kažkas tai trinasi. Ir dabar neaišku, kiek laiko laukti. Bus pakartojimas ar nebus pakartojimas. Pratęsimas, atsiprašau, pratęsimas. Ar ten viskas jau skutai palikti, dar kažkas, matote, jų darbą. Arba jau turime ten mikrokoją kažkokią, tai yra mano to ilgesnio pavadžio, jinai grybauja. Jeigu trumpintumėm pavadį, mes efektyvesnius kibimus matytumėm, bet būna kitą kartą ant to trumpo pavadžio tiesiog išsiplėšė, nepasikerta žmoniškai. Bet vėlgi, čia dienai nėra lygiai, reikia eksperimentuoti, bandyti, ieškoti tų visų niuansų. Kol kas taip, kol kas mes bandome matėt vėl pimpim, su ilgesniu pavadžiu, 80 cm, bet dabar tik tas, kad padidinau kablį. Jeigu dabar dar nieko nebus, dar kelis metimus padarysim, o paskui vėliau pabandysim gal sutrumpinti pavadį. Viską nusilpiau, vadinasi turbūt. Bet čia kuojinis reikalas, čia karštis taip tikrai nesilgia, nebent jis ten mega super neaktyvus. Matot, labai lengvi pavibravimai. Patikrinam, gal bus kojytė pasikorusi. Duok vieną dar impulsiuką, kad aš taip stuktelčiau tave. Nėra. O. Žinokit, kažkas bus įdomesnė, bet kai kibimas, jūs įsivaizduojat, čia karštis. Tikrai karštis, bet kibimas, patys matėte, kažkoks nesąmoningas. Vos ne vos. Įčiulpimai. Aišku, čia karštis bus tai ne 2 kilai, ir ne 1,5, ir ne kilogramas. Bet pulsuoja bachūras. Pasirodyk, jaunolį, mes šitą visą atvažiavome. Gramų 3-4, 2-300. Įsivaizduokit, tokio dydžio karšiukas
Taip, jisai nėra monstras, bet nu jūs matėt. Nu, nejaugi toks krešelis gali tokius kibimus rodyti, bet jums akivaizdžiai aš parodžiau. Vos. Bet va, padidinus kablį, reikalas pasikeitė. Mes karšioką įkalėm. Bet tai aš apakęs dėl to kibimuko. Vos. Pieva. Kaip taip galima kibti? Nu, sakau, čia dabar vėl. Nu, ką aš sakau, reiktų pabandyti patrumpinti pavadį. Bet mes pabandysim dar vieną tokį niuansą padaryti. Aš jums parodysiu vieną cirkelį. Kaip mes galime tą dalyką. Aš labai tikiuosi, kad čia nebuvo būrys iš vieno karšiuko. Mes dar galim truputėlį patobulinti savo tą kibimą, netrumpindami pavadžio. Mes galim ištiesinti pavadį po vandeniu. Kaip tai padaryti? Pradžiai, aišku, užmest reikia. Nuleist ant dugno. Ir dabar plius minus, vat, šėryklą pratraukti per mūsų pavadėlio ilgį. Ką tai duoda? Kadangi gylis nėra mažas, šėrykla bunt, pavadėlis leidžiasi va šitaip, susigarankšliuoja visas ir jisai toksai susisukęs būna. Žuvis paima, ir tas spiruoklės lygina, įtrinasi. Jinai toliau lesa, kitą kartą net nepajaučia ten to kablio ir toliau valgo. Ir dėl to tokia va tik. O mes, kai pratraukėme, gaunasi, kad mes ištempėme pavadėlį. Jisai gaunasi toliau nuo šėryklos, bet jisai ant įtempimo po vandeniu. Ir žuvis tik tai paėmė, į šoną eina ir mes jau matom tokį. Mes tik tai tūkštą teik čia Stašką į krantą. Nu, žiūrėsim. Ar išgaudėm visą būrį iš vieno karšio, ar dar ten kas nors bus. Karšelis, ne karšis, atsiprašau, nereikia manęs lasdavot. Nu, įdomu, matysit ar ne, nes labai ryškiai matosi, kaip lietutis Kauno pusėje. O kitur pažiūrėkit koks vangus. O pas mus iš viso šviesų gražu. Principė, mums tik tai belieka mėgautis gamtos grožiu. Nu, kolektyvas, pavargau, taip sąžiningai pasakysiu, pavargau, nusibodo jau čia vargti, kankintis, gimdyti tą žuvį. Žodžiu, gal aš grybas žvejoti nemoku. Faktas tas, kad bent jau man šiandieną jinai buvo neaktyvi,
Ir ją reikėjo čia visais įmanomais būdais aktyvinti, gyvinti, dar kažkaip tai ieškoti. Bet man kaip ir nelabai pasisekė, kaip matėte. Nu, yra taip, kaip yra. Tai va, baigiam savo žūklę. Baiginėjame, nu. Ir finaliai irgi nėra. Kažkokie čiulpimai, vagystės, nu kažkokie smulki žuvis trinasi, bet patbulais dantim ima, vienu žodžiu. Žiauriai sudėtinga žūklė atšalus. Laukiam gerą orą, kada prašils. Ir tada mes pratęsim savo žūklės. O ką, pasižiūrim super laimikį ir paleidžiam iš karto. Nuostabiai pažvejota, nuostabiai. Nu ką, foto ir paleidžiam. Aфиgenas laimikis, aфиgenas. Viskas, draugai, kol kas tiek. Tokia ta žūklė Kauno mariose. Atvėsus, atšalus oram. Pakojam meškerės, važiuojam namo. Nei žvyno jums, nei uodegos. Nesušalkite, laukite gero oro.